Net keturios aistringos premjeros jau kitą savaitę per LNK. Nuo pirmadienio iki trečiadienio 9 maudykis turtuose ir pajausk šlovės jėgą su realybės šou Šlovė ir turtai. Penktadieniais 7:30 pasitik savaitgalį linksmai su Kakadu penktadieniu. Šeštadieniais 7 istorija prasideda iš naujo. Siaus kartu su žvaigždžių duetais. O sekmadieniais 7:30 pramogos ir intrigos su Plikiu ir Ponia. Aistringos naujos laidos jau kitą savaitę per LNK.